Labas rytas, 7 ryto, važiuojame Luxorą, iš kur dykumoje sustoję esame. Čia kaviniai, kur čia nežinau sustabdė, nežinau kaip sustabdė, reikia sustoti. Tai va, įdomus vaizdai, įdomi gamta, įdomi saulė. Saulė tai kaip, visai normaliai, šį laipsnį 15. Tokie elektros stulpai. Ir eina į tolį dykumą. Čia sliukas su miškyte. Čia pakeliu į Luxorą miestas Kena, arčiau Nilo. Vien arabiški užrašai. Luxoro miestas, Nilas milžiniškas, pilna laivų, čia kruiziniai laivai. Visų tai plaukia Nilo, visą savaitę ir plaukia. Tai koks didelis, bet miestas tai kaip nežinau atrodo. Varėme karelių slėnį, linkai taip atrodo. Nice. Žiūri gražu aplinkai. Geras slėnis. Gerai viskas atrodo. Gerai čia atrodo. Žodžiu, visam šitam karalių slėniu visi faraonai vas nesilaidoti. Ir ant lubų. Esperen si ahí todo. Thank you.
yra? Akmeninis karstas. Nieko, apačio nėra. Gal čia pamatysi? Įsivaizduot, po kokio didelių mes kalno dabar? Po to piramidą, tai yra. Spišiniai iš naujo atgaminti. Žinau, čia visokių, čia po tokį didelių kalną esam. Išdengti faraono kapą. Ateina po kalno, Ramzio 9 kapą. Irgi tų pačių piešinių viską čia yra. Ant lubų, ant sienų, ant arkų. Visur jau žodžiu. Šį kartą į apačią reikia leistis. Dar aukštur į apačią leistis. Žodžiu, ten dar piešinukų visokių, piešinių eilė ilga. Taip ir visų. Tai kažkas formuojasi. Dar vienas kapas, Ramzio 4. Surtas pats reižiniai sakė, kad čia bus gražiausia. Tai pažiūrėsime, kiek čia gražu bus. Čia labiau gal išlaikyta viskas net. Nu jo, daugiausiai spalvų. Daugiausiai gražiai. Ok, šitas gražiausias galim sakyti. Rankom daro čia viską. Ačiū, mani grežia. Rankos atsulėlės varo. Psichologinių disnėjimų, čia kažkas tokio. Ką? Trečias yra išvežtas į Kairą. Čia tik tu? Jo, trečias išvežtas į Продолжение следует...
ходил. Ходил? Вот, ходил. Предлагаю. It's filming everything. Čia visada šventykla, su kalnu milžinišku. Čia visas Luksoras matosi. Ten žalia, žalia. Bet ten rūkas susidaręs, nežinau, ko nuo smogo ar ko. Klemba geriai atrodo ten žalia. Nu ten prie Nilo jau visi, ten žemdirbystė užsiminėja augalai. Dabar reikia nulipti į slaiptis. Ką tie pasai daro, aš taip nepagau. Kaip mes senoviai čia jų pasai buvo. Identifikuoti žmogų. Tai yra pasas. Va čia tas apačioj yra pasas. Ir čia apačioj yra pačių tų mandriausių, šikarniausių ir įkalingiausių. Tai štai lygiš taip randa. Va ten, va ten kitima, tai yra mažesnėm tokiom galbūtėm reiškės jau. Bet yra ant kolonų tų pasų pilna. Čia visur yra. Dar kažkokį paminklą atvežė. Bet čia tiesiog paminklai. Visur žaliuoja viskas. A, geras kontrastas. Tai smėlis. Čia žalumas. Patinka man. Jo, mes kiti šikšrinė viską. Varam kavos nusipirti. Iš kur į vietį. Palės reikia kramtyti. Bet tai skanu? Ne.
vieną buvo skanu, dvi nebeskaniai. Varėm prie Nilo. Plauksim bananų savo kažkokią. Raugino bananus, krokodilų yra. Visas uostas. Pilna laivų. Mašinė. Platus Nilas. Didelis. Kokiam Nilu. Tokio vairuoja. Šypsis. Kas? Aš tu tik į gyvos. Dengšius visas pastas. Nu, atbūkėm į bananų salą. Aš sakiau, vaisių augina tiesiog. Kas tipo jazminai? Na, čia atimti mūsų rožę. Kvepia? Čia kaip mūsų rožė kvepia. Ką man su žilus dabar daryti? Remontuojasi čia. Restoranas kažkoks augina, čia visokių vaisių. Apelsinų. Mango. Karšta. Lapkričio gale 300 laipsnių. Smagu. А что типа дуану гамина кашка? Плитос? Ай, ну, бет ёс кип жемес отрода. А жик, че те бананы? Нет парашита, жекит бананы. Кур пац бананы? Шуниукас. Мама, и остаться тоже бебей, который сейчас и растут люди сами. Неблоги бананы. Подяги там кашкас. А жик, че паста с внутри банану? Ай, че кур валгисим, яучу. Кус отродо кип нетикрас. А если тикрас? Tai jis tikras. Tai yra šeimyna. Bet čia tikri? Tikri. Va, vaikučiai. Bet jie taip sustingia, ramiai eikti savo. Tu jis neatsimena, galvokia, sudė irgi kaip marmurai. Ten vaikas dar. Bet tu matai, kad jie po kokią spinelę. A, aš taip pat rūkia. Tokią spinelę. Šeisi čia. Mėgsta lietuvių turistus, ane. Jo. Bet žiūrėkit, tokie beibiukai čia. Mažas krokodilas. Ne, nevalgo jie dar mėsos. Jis sakė, pienagi gerą. Jis tuži egipski paigūnė, afrikanski, vos dės tuži. Kaip driežas. Pišionėlė. Taip stebi. Hello. Jis viena iš kitos renka blusas. Tai jis taip ir turi gyventi. Tau kepurė toj nukinės viena jau taikas. Ne, glumai mane taikas. Mes gane. Sūrinis šuo. Tiesiog nuo medžio? Lietamoji. Da. Nuzima vas tavo šuhu. Geras. Kur? Pilna. Žiūrėk, geras.
Medžio auga. Davai, turim su ošką, davai su visu vežliuku, dabar turim visą nuotrauką. Teikia foto. Dar vežliukas yra. Oh! Tai daug kaip bėgo. Prikolas. Atnešiu pagrindinės duonos. Šiltos, skanios. Tai skaniai. Nelabai čia dėbėjai vakščiai. Keturis sumokėjo. Nu, krokodilų pamatės. O taip stalo visko nuklojo, viskas egiptietiška, natūralu, bet visai ir skanu. Tokiam, galim sakyti, vietiniam restorane. Na, žodžiu, ten liko bananų sala, su šiutį mes atplūkėm, kitą pusę, kurio vienas gyvoji sala, kaip gyvoji, gyvasis krantas, ten buvo negyvasis ir man reiks skubėti. Varome Karnako šventyklą. Jis netikrina, jeigu susipenė. Šiam 5 hektaras? Nu. Bet čia dabar buvo kažkada vanduo? Tai plumdai. Prie klupo. Bet čia žiūrėk, dabar netgi atrodo, kad nesiniai buvo. O žiūrėk kažkokie. Žiūrėtum tiek, ne? Čia sakė, virš šimto plovų. Šiaurį tai. Prarastų ežeras. Taip va čia ir pasirodo visus mano anglų kalbos žinias, nes Google vertėjas parodė, kad čia nėra prarastų ežeras, čia yra šventasis ežeras. Jis skirtas, kad lygį Nilo pamatyti, matos tokį linį. Po žemė yra toks tunelis Nilo ir nusistato tas lygis, kad žemdirbystė vėliau galėtų. Lietuvo tiek užlietų netyčia. Ten toli 3-6 metrų obeliskas iš vieno akmens. Tveriais belenkiek daug tas obeliskas ir aš nesuprantu, niekas nesuprantu, kaip jį pastatė žmonės tas metais. Čia ežeras prarastųjų. Tai va, vienu žodžiu, jau viešbutį, po 5 valandų kelio, ten ta kanker, ar kaip ten ta šventykla buvo paskutinis objektas, su belekainius skalios. Ačiū, kad žiūrėjote šitą visą kelionę. 3 video turėtų išėjti, jo, tikiuosi, taip ir pavyko. Tai va, mano kelionė Egipte baigės, visi mušimui, dar po to stogausiu. Ir iki kitą kartą, būtinai laiką, subscribe. Yeah.